pats sau herojus. Rasa, įkvėpk ir iškvėpk, nepamiršk. Labas rytas, brangiai žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi sveikos gyvensinos treneriai Rasa Mončiunskaitė ir Alanas Zeranovas rubrikoje Pats savo herojus. Labas rytas, klausytojai. Na kągi, šiandien pakalbėsim apie labai įdomų dalyką, apie kurį labai retai pamąstome, nes tai yra automatinis dalykas pas kiekvieną žmogų, tačiau labai skirtingai vykstantis, tai yra kvėpavimas. Kam jisai reikalingas, kurioje yra efektyvumo paslaptis, kodėl jis yra svarbus, kaip reikia tai daryti ir apskritai, kaip tai susijęs su sveika gyvensina. Tai nekvėpuosim, negyvensim, taip paprastai, ar ne? O gal, mes nežinom, o gal galime. Tai kvėpavimas, deguonis, reikalingas pačiom įvairiausiom biocheminiam organizmo funkcijom atlikti, svarbus yra geram miegui, puikiai savijautai, gerai sveikatai ir taip toliau. Tai nuo iki. Bėdos, kurios ištinka žmonės su kvėpavimu susijusios, yra per greitas kvėpavimas, sustojimas kvėpuot, kai to nereikia, pavyzdžiui, dėl dėlės įtampos, arba paviršinis kvėpavimas, kas dažnai yra pas moteris. Moteris linkusias kvėpuot krūtine ir ne pilnais plaučiais, pavadinkim, mažiau naudoja diafragmą ir iš tiesų tas paviršinis kvėpavimas nėra labai gerai. Pasitikrinti, mėly klausytojai, ar jūs kvėpuojat taisyklingai, galima keliais būdais. Pirmiausia, turėtumėt naudoti savo diafragmą, pažiūrėti, ar jūsų pilvas išsipučia, nebūtinai smarkiai, bet jisai turi judėti šiek tiek. Aš dabar bandau. Bandyk. Taip pat turėtumėte nekilnoti pečių, kai kvėpuojate, turėtų nesigirdėti, jūsų kvėpavimas turėtų būti ramus. Taipogi labai svarbu, kai iškvepiate per nosį, kvėpuoti per nosį, labai svarbu jausti reikia šilumą, o ne oro srovę. Tai čia keli momentai. Kaip galima pasitikrinti, ar jūs teisyklingai kvėpuojate? Ir labai svarbu, jeigu kartas nuo karto jaučiate, kad jums reikia atsidusti, tokį gilesnį įkvėpimą padaryti ir iškvėpimą, vadinasi, jau kažkur tas kvėpavimas nėra ritmingas. Nes labai svarbu, kad kvėpuotumėm ritmingai, įkvėpumėm per nosį, ne per burną, nes per nosį įkvėpiant, ar žinai, kam reikalinga įkvėpti per nosį? Gal, kad sunaikinti bakterijas ir sušildyti orą? Taip, keli paprasti momentai, nes burna to nepadaro, nosis tam reikalinga, kad įkvėptumėm per ją ir įkvėptumėm įmanomai švarų orą. Tai tas kvėpavimas iš tiesų neatsiejama mūsų sėkmingo gyvenimo dalis. Žinau, kad tu tyrimas skaitai labai įdomu, gal gali pasidalinti? Labai noriu pasidalinti. Vadinamu vienu rimčiausiu visos Amerikos istorijoje sveikos gyvensinos, galima pasakyti, tyrimu. Jisai yra pavadintas vieno miestelio vardu, bet esmė buvo tyrimi sveikos gyvensinos elementai, bet labiau fokusuotas į širdies ir kraujagyslių sistemos ligų prevenciją ir tikslas buvo toks padarytas būtent. Tai reiškia, jame dalyvavo 5000 žmonių. 5000 vyrų. Jo, jame dalyvavo 5000 vyrų ir jisai prasidėjo 1950 metais ir šiai dienai yra likę iš tų 5000, jeigu aš neklystu, apie 100 gyvųjų tarpę. Mhm. Ir, na kągi, ištyrė tos vyrus ir be jokios abejonės tyrė įvairius sveikos gyvensinos, jų mirties priežasčių, ligų priežasčių, visokius faktorius. Ir to pasekoje darė įvairias išvadas, be jokios abejonės ten buvo ir alkoholio vartojimas, ir tabako vartojimas, kaip jisai veikia širdies kraujagyslių sistemas, tame tarpe ir teigiamus dalykus, kaip fizinio aktyvumo, sveikesnės mitybos, apskritai požiūrį į sveikesnę gyvenciną, labai daug dėmesio buvo skirta ir į santykius, netgi ir tokius emocinį lygmenį eita buvo. Ir, žodžiu, buvo įvairių už ir prieš, buvo labai daug išimčių ir taip toliau, kadangi yra skirtingi žmonės, tačiau kas yra labai įdomu, vienas vienintelis faktorius juos visus jungia ir jis neturėjo nei vienos išimties, ar tu gali taip įsivaizduoti, net sunku patikėti. Man jūs smalsu. Jo, ir tai buvo niekas kitas, kaip kvėpavimo, reiškias... Pajėgumas. Kvėpavimo tavo galingumas, ane? Tai va tas dalykas. Ir labai paprastas faktorius, kuo didesnis kvėpavimo pajėgumas pas žmogų, tuo jis ilgiau gyveno. Tai čia buvo vienodai visiems, kuo pasibuvo mažesnis kvėpavimo pajėgumas, nes tyrė tokį faktorių kaip kvėpavimo pajėgumą, respiratoriciniai tavo sugebėjimai. Taip? Tai koks buvo dar įdomus dalykas yra, kad reiškia, kvėpavimo tavo pajėgumas nuo tavo gimimo vystosi į kreivę aukštinį iki 27 metų. Lygiai taip pat, kaip ir tavo gyvenimo ciklas, yra įvardinama, kad tavo gyvybė, reiškia, vystosi iki 27 metų. Nuo 27 metų, jeigu tu nieko neveiki, tu pradedi senti, pasirodo jau.
Po truputėlį, įsivaizduoji. Lygiai taip pat ir kvepavimo sugebėjimai nuo 27 metų, kas 10 metų krenta 12-25%. Taip. Jeigu tu gali įsivaizduoti. Reiškia, mes sulaukę 60 metų, mes netenkame jau apie 30% savo kvepavimo pajėgumo. Automatiškai trumpinam savo gyvenimą. Kokia iš to išvada? Jeigu tu praktikuosi kvepavimo metodikas įvairias ir didinti savo kvepavimo pajėgumą, tu ilginsi savo gyvenimą. Čia reikėtų atskirti du dalykus. Yra sąmoningas kvepavimas, yra kvepavimo metodikos. Yra dar toks dalykas kaip sąmoningas kvepavimas, kuomet tu įvairias ligas, stresus, emocijas įveiki, paleidimus vyrus darai, skausmus gali nuimti, iš depresijų eini. Tai yra labai labai gilus dalykai, kurie eina į pasąmonės lygmenį. Bet nepagalvokit, kad visi tai turi daryti. Yra paprastos kvepavimo metodikos, kurios moko, kaip tave kvepuoti, kaip tavo anglies dvideginį, kuris yra sveikatos garantas, padidinti iki tam tikro lygio, pavyzdžiui, iki 5% anglies dvideginio lygis tavo plaučiuose, tai kalba apie sveiką ir laimingą gyvenimą. Va, kaip įdomu. Tai kvepuokime ir būkime sveiki, kvepuokime ir būkime ramus, ir kvepuokime ir gyvenkime be streso. Ramiai. Įkvėpkite ir nepamirškite iškvėpti. Svarbu iškvėpti. Tai jūs klausotės rubrikos Pats sau herojus, visas laidas ir įrašus galite rasti žinių radijo tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiru bloge. Iki. Likit sveiki. Jūs klausotės žinių radijo.